Čia penktas, kas yra. Gerai suprato, važiuoju. Niekad normaliai sužaisti neduodu. Nu, davai, duok dar. Bus geriau. Bus geriau, tu jau prakišai, žinai, kiek prakišai. Kas prakišai, laimėjai, neprakišai. Kada tu laimėjai paskutinį kartą? Reikia, davai. Mes kada sužaist normaliai, galėsim palėti. Galėtum žaisti savo žaidimą. Tai niekas jau ir nežaidžia. Neatsirado norinčių. Vidiniai, išoriniai pažeidimai, bendra būklė, papildomai gretutinės šlybos, čia va diagnozė, paskui prisideda ten šeiminė situacija, socialinė padėtis, išsilavinimas, žalingi įpročiai, o gerai, ne gerai, žinai, kas čia yra? O tu kiek procentų duodė? 10. Už kiekvieną atvestą? Jo. O tu statskai kiek laimėjo? 2 iš 300. O tai už tą statę? Nu, už tokį insultą, žinai. Koeficientas toksai 6 su biškiu buvo, nemažas, tai ilgai netraukė. Nu, bet statikos nuojauta. Koks ten nuojauta, supranti, viskas čia. Čia svarbiausia, kuo daugiau žmonių surinkti, viskas, čia kaip piramidė. O jeigu ir praloši, tai žinai, gausi vis tiek į savo agentūrinį. Kas nenori prie atlyginimo prisidurti? Atsitiko? Girdit mane? Girdit mane? Šitai dar veikia? Kaip arba svetas, paduok kambą.